Labai sunki tema, žinok. Nugi. Šiandien daug laiko skaičiau, žinok. Daug laiko skaičiau. Mano galvoj, žinok, vis tiek ten chaosas. Apie ką čia gali būti? Supranti, kaip žmogui išaiškinti feodalinę sistemą? Taip. Atrodo viskas paprasta, o ne paprasta. Nu, okei. Okay. Feodalinė sistema, tai yra feodas ir šitie valstiečiai. Nu jo, bet supranti, ten yra dar tokių, žinai, aspektų, ten nėra taip paprasta viskas. Okei. Okay. Čia mes, jeigu ką, jau rašome. Gerai. Gerai. Sveikas. Sveikas vyras. Tai va, Valdas padėjo nuo to, kad nežino, kaip išaiškinti, kas yra feodalinė santvarka, ne? Nu kaip, žinai, ta feodalinė santvarka išaiškinti gali, bet tas yra taip schematiškai išaiškinama, kad paskui realiai tas nepadeda suvokti įvykių logikos, va kur yra problema. Nes pas mus mokyklose mokina feodalinį laiką, tai nu visi tokie dalykai. Ir ten kaip ir teisingai viskas pasakyta. Bet tas teisingai pasakyta iki galo nepaaiškina, kur yra šitos feodalinės santvarkos esminiai minusai ir kodėl ten jie priveda apie kokio nors pilietinio karo. Nugi. Nes, pažiūrėjau, žmonėm gal atrodo, kad, žinai, nugi, paprastas daiktas, nu, ten jėga, viskas sprendžia, žinai, vat ne. Uh-huh. Vat ne visiškai, žinai. Tai va, tai gal tada mes pradėsim truputėlį iš anksto, žinai, iš toli ir paskui tada eisim prie konkretybę. Vat tai. Nes šiandien rožių karai. Taip, šiandien rožių karai. Tai va, tai... Reikalas tas, kad šitas konfliktas, kurį žinom kaip pilietinius karus arba rožių karus, nors rožių karai čia tarp kitko senas, nu toks nelabai senas pavadinimas, daugiausiai 19 amžiaus. Turimini 19 amžiui davė kitą vardą? Nu tam, jo, nu, ta prasme, jie tuo metu jie ten vadino pilietiniai karai arba dar kaip nors panašiai, žinai, nebuvo to pavadinimo rožių karas, nu paskui jau taip ten iš populiarno literatūrą, ten kiti tokie dalykai, tai va. Tai ten viskas prasideda 14 amžiui. Supranti, labai senos istorijos. Ten nebuvo taip, kad čia staiga vat, dėl kokių nors susidariusių socialinių, ekonominių priežasčių kilo karas. Nevelnio, ten sudėtingi reikalai. Tai va, bet dabar pirmiausia, kad nuo tos feodalinės santvarkos pradėkime. Tai žino mūsų turbūt ir žiūrovai, kad yra tokia feodaliniai laiptai, reiškia tokia grandinė, nu kur ten kiekvienas save gerbintis žmogus, dalyvaujantis tam žaidime, aš jau kalbu dabar apie tos feodalus, žinai, nu, tikruosius tokius žmonės. Ne. Tai natūralu, kad feodalas tai yra ne šiaip žmogus, kuris, reiškia, ten užima kažkokią tai aukštą padėtį ir labai turtingas, kaip pas mus daug kas galvoja, bet tai yra žmonės, karo žmonės, kurie už savo veiklą gauna tam tikrus resursus, ir turi atitarnaut karalių. Mhm. Labai suprantamas dalykas, jie tarnauja karalių. Ir jau šimtamečio karo pačioje pradžioje, reiškia, tą sistemą taip jau iki galo ištoblino, nes jinai prieš tai dar buvo irgi tokia pakankamai marga, Edvardas III, Anglijos karalis, nu, kuris yra laikomas gal tokiu vienu sėkmingesniu, žinai, Anglijos karalium, kuris sugebėjo tą visą, na, iš esmės, kiek mes apie tą šimtametį karą kalbėjom, bet ten esminė priežastis yra kas kam pavaldus. Nes pagal tai, kad Anglijos karalystė atsirado iš Normandijos užkariavimo, tai prancūzai taip maždaug manė, ir ne tik manė, bet ir realiai tą darė, reiškiasi, manė, kad yra vasalai. Tai yra žemesni pavaldus. Na ir tas jų reikalavimas tą pavaldumą labai akivaizdžiai rodyti, iš esmės privedė prie konflikto, nes Anglai laikė save atskirą karalystę. Nors jie pripažino, kad egzistuoja tam tikri ryšiai, bet reiškia, jie šitoj vietoj ten susipyko dėl tų realių dalykų, ten paskui jau, žinai, kas kam turi prisiekti. Nu tai čia buvo ta priežastis. Bet mes nelendami šimtą metį karą, mums yra įdomu tai, kad Edvardas III, reiškia, jisai, turėdamas tikslą kariauti sėkmingai su Prancūzijos karaliais dėl nepriklausomybės iš esmės, tokia buvo misija, jisai labai daug prisidėjo, kad sustiprinti tą feodalinę kariuomenę. Bet Edvardui III priklauso daugelis tokių modernizacijų, na ir jam labai reikėjo tiek tų lankininkų, apie kuriuos mes ten savo laiku kalbėjom, bet jam taip pat reikėjo ir tiesiog nu, raitijos, rimtos kavalerijos arba sakykime, riterių kavalerijos, gal taip reikėtų pasakyti, nu, kuri galėtų ten kažkaip prieš kovoti su Prancūzijos riteriais, kurie buvo labai galingi. Iš tikrųjų, ten jų daug buvo ir jie ten buvo įtakingi, tai jam reikėjo juos kaip tai pavyti. Ir jis juos, reiškia, tuos pradėjo stiprinti,
pradėjo stiprinti savo feodalus, suteikdamas jiems tokių galimybių, žinai, kad jie įgautų jėgą. Ir tas principas privedė prie to, kad tiek sustiprėjo tie riteriai, vidutinės grandies, arba, sakykime, tie aukštieji gal feodalai, kad pats karalius savo pavaldume turėjo visai nedaug jėgos. Tas sustiprinimas tų feodalų iš esmės sustiprino feodalus, bet neypatingai sustiprino karalystę. Ir viskas jau dabar priklausė nuo atsitiktinumo, kiek tas karalius yra autoritetas tiem feodalam, kiek jisai ten laimi kokiu pergaliu, žinai, ir taip toliau. Va čia toks va, viduramžių toks uždaras ratas yra, kada tu, jeigu tau reikia kariuomenės, tu jiem turi daryti kažkokią tai, žinai, paramą, tu padarai tą paramą, bet kai jie gauna tą paramą, jie nėra suinteresuoti tave palaikyti. Tu jiem esi reikalingas tam, kad jis realizuotų savo sumanimą. Zai, iš esmės, nėra valstybės žmogus. Formaliai kaip ir yra, bet realiai jis labiau rūpinasi savo dinastiniais dalykais. Tai yra gerom vedybom, kaip ten, žinai, kokį sūnų pasodinti, kaip tenai kokį nors atimti kokį ten valdą nuo kokio nors ten tolimo giminaičio, žinai, ir jie ten pastovi vyksta tokia kova, žinai, tarp visų šitų frakcijų. Nu, bet aišku, ten karalius turi savo rankose keletą stiprių kozerių, tai negali sakyti, kad tas karalius nieko. Tai visų pirma,